Tai va, pirmą laidą pamatė, nežinau, į kurią kamerą žiūrėti, žiūrėsiu į visas. Čia, man, va, mano čia kamera, sakė, yra. A, čia mano? Taip, mes pradėjom laidą su viena kamera, su dviem pradėjom. Dabar turim tris kameras. Ir ne du operatorius turim. Taip. Tai va. Galėčiau pakeisti vedėją. Noriu su kitu daryti. Taip, norėtum tavo norai mums prikolai. Šiaip pirmą laidą ačiū visiems, kas žiūrėjot, ačiū visiems, kas rašėt komentarus. Dauguma tai buvo Ivetos feikinės anketos, bet irgi labai smagu, kad Ivet nepatingėrus sukūrė. Čia dauguma buvo mano sekėjai, gerbėjai visokie, taip, kurie laikino ir aš pati peržiūrėjau kokį 20 kartų. Ja, tai ne, iš tiesų tai labai ačiū, kas dalinotės ne už pinigus, ačiū tiem, kas už pinigus dalinotės. Taip. O jeigu rimtai kalbant, tai labai smagu, kad galim antrą epizodą filmuoti ir kaip ir tarėm, taip ir padarėm, aplankėm šventės vietas ir atsakysim šio epizodo metu į klausimą. Iveta. Žodžiu, šiandienos epizodas bus skirtas šventės vietoms, aplankėme keletą kategorijų, kur galima švęsti vestuves, papasakojom. Esu paruošusi čeklistą, jį paliksime komentaruose, ar ne? Taip. Galėsite išsisaugoti ir kai vyksite apžiūrėti šventės vietų, galėsite pagal jį pasitikrinti, ar viskas ok. Tie, kas jau esate užsisakę šventės vietą, taip pat galite pasitikrinti pagal šitą čeklistą savo pasirinktas vietas. Tikrai esu įsitikinusi 100%, kad ne visus tuos žingsnius esate aptarę ir peržiūrėję. Taigi tai bus tikrai labai naudinga laida. Va, papildo noriu pasakyti, kad čeklistas yra skirtas, toks yra bendrinis, daugumai šventės vietų, atsirinksit klausimus, kurie jums yra svarbus, tai galbūt nuo jo ir pradėkim. Prasėsim galbūt trumpai žodžiu, nes man yra kyla tam tikrų klausimų, žiūrint tai. Tai vienas iš klausimų yra toks, lauko erdvės, ar jos būtino šventės vietai, tavo nuomonė? Aš manau, kad lauko erdvės tai yra tokios erdvės, kada žmonės nu, tiesiog nebenori ar ne būti salėj, nori šiek tiek privačiau išeiti pasikalbėti arba šiaip pailsėti, arba įkvėpti gryno oro, jeigu tai yra vasara. Nes pastebėjau, kad labai dažnai, tikrai va, yra, nevardinsiu dabar kokios tai erdvės, bet yra viena erdvė Vilniuje, kuri yra tikrai labai graži, nuotraukas pažiūrėjus, bet ten nėra jokio kiemelio, nėra žmonėms, pavyzdžiui, parūkyti, kur išeiti. Ką daugelis dar kol kas daro. Niu. ir žodžiu, lauko erdvė yra tikrai labai svarbus dalykas. Tai čia šitam čekliste, kas dar nenuėjo tik komentarą, yra 38 punktai. Tai va, dėl lauko erdvių buvo įdomu, aišku, viską čia galėsit paklausti. Man dar vienas klausimas dėl šou ribojimų. Ką turėtų omeny turėti žmonės apie šou ribojimus, kai klaus šventės vietas? Turiu omeny, kad pavyzdžiui, jeigu mes užsisakome kažkokį tai ugnies šou, ar ne, taip, tai ne visur tai yra leidžiama. Taip. Ne visur yra leidžiama dėl garso arba dėl to, kad nu, pavyzdžiui, ugnies šou ar ne gali išdeginti žolę, tai nebūtinai visur gali jums leisti daryti. Tai prieš darydami, užsisakinėdami kažkokį tai šou, turėtumėt jau žinoti, ar tą šou galėsite daryti savo šventės vietoje. Ir dabar tada galbūt pereikim prie to, nu, čia yra, sakau, daug punktų, žmonės pasiskaitys, gal kiekvieną nereikia. Nemanau, kad reikia tiesiog gal kažkokie, kurie tau buvo neaiškus, tu vis man tiek, galbūt šitie du, peržiūrėjo ne visus. Taip, du aktualiausiai, tokie nu, labiausiai, ką, su kuo stringu, su kuo yra įdomu buvo pasidalinti iš kartų su žiūrovais. Ir dar vienas klausimėlis, nu čia tris paminėsiu iš punktų, tai va, trečiasis yra apie odus, apšvietimą, šildymas ir kondicionavimas, aišku, bet odai ir apšvietimas.
Čia turėjau omeny labiau tokias erdves, kurias ar ne mes pastatome kaip tentai, ar ne palapinės kažkokios. Paviljonai. Paviljonai. Nes pastatai palapinę kaip feste ir įlindai. O ką, dabar taigi yra visokių švenčių, visai daro, tai gali būti, tai tikrai palapinė. Tai tu gali, čia nežvenki žmonės. Taip va, ką okay. Norėjau pasakyti, kad mes tokius dalykus statome dažnai tiesiog kaip namą, ar ne? Pasistatai paviljoną, vos vėl nepasakiau palapinę. Tada mums reikia ar ne kažkaip atsivesti elektrą į tą vietą. Kažkokio apšvietimo reikia, reiškia reikia lempučių arba šiaip... Reikia generatorių įvairiausių. Taip, generatorių reikia, reikia šildymo, jeigu yra šalta. Reikia, nu, atšaldyti nelabai tu atšaldysi tokias vietas, bet... Net atitrauksi šonus. Taip, bet reikia pagalvoti labai, labai apie daug dalykų. Supratau. Tai net ir komentarus rašykit, galbūt Iveta kažką pražiopsojo ir... Taip, pabandykit pabūti... Planuotojais, planuotojais geresniais. Už Iveta. Už mane. Tai va, mes aplankėm tris vietas. Aš pasirinkau vieną labai labai gerą. Tai pradėkim gal nuo sodybų. Aš truputėlį dar papasakosiu, kad sodybos tai yra labiausiai pritaikytos vietos vestuvėms, mano nuomonė. Todėl... Bet biškį noriu pasakyti, kad tas sodybo žodis ne visada yra tikslingas. Taip. Nes daug kas sodybą įsivaizduoja, kur... Sodyba, vila, tai gali būti sodyba, vila ar dvaras. Nu, aš pavadinkime tai sodyba, kad nereiktų čia visų vardinti kiekvienam sakinį. Jau matau, kaip komentuoja mūsų dvarų savininkai, tai tu čia mano dvaro sodybą vadini. Bet gerai, gerai. Tai gerai. Kas man labai patinka sodybose. Taip. Sodybose. Taip. Kad ten visada yra labai aiški kaina nustatyta, ji dažniausiai nekis, mes žinome, kas į tą kainą įeina, ypač tada, kada sodyba tiekia savo maitinimą, kada, tarkim, yra 130 eurų ar ne, asmeniui, gauname nakvynę, salės nuomą, gauname aptarnavimą ir gauname maistą. Taip. Ir viskas yra aišku, mes pasiskaičiuom, kiek mums kainuos ta sodyba. Kada mes turim restoraną, yra visiškai jau kitaip. Kada irgi turim tos paviljonus ar kitokias kažkokias vietas, gali būti kur kas sudėtingiau pasiskaičiuoti savo sąmatas. Taip pat į sodybas visada mes galime atsivežti savo alkoholį, nu, praktiškai visada. Taip. Sodybos šiaip yra suinteresuotos į vestuvės, nes tai yra pagrindinis jų verslas. Tai jie ir išmano ganėtinai nemažai apie šventes ir jų servisas tikrai yra toks tinkamiausias vestuvėms. Taip, jie yra lankščiausi, aišku, nakvynė. Nebent mūsų ponas iš pirmojo video. Nėra taip, labai lankstus. Nelankstus toks, sakyčiau... Šiaip jie Iveta dar daro konkursą, noriu priminti. Aš nežinau, ar jis galios ir šitame epizode, bet jūs galit komentaruose rašyti spėjimus. Jeigu aš atspėsit, jeigu neatspėsit visų keturių, bet tą vieną jau. Jo, tą vieną tik atspėkit. Jau gavau konsultaciją. Pas mane Instagrame viena mergina atspėjo. Bet kažkodėl nelabai žmonės bandė spėjinėti, tai nebijokit tikrai ir gal pataikysit netyčia. Tai kur aš baigiau? Dar norėjau pasakyti, kad nėra garso apribojimų dažniausiai. Taip, viduj. Bet reiktų vis tiek visada pasiklausinėti, nes yra buvę visokių atvejukų, visada yra išimčių, todėl tas mano čeklistas, jisai yra toks platus ir kiekvieną reiktų pastraipėlę išsinagrinėti dėl viso ko. Gerai, tai ar dabar keliaujame į sodybos video ar po visų keliausime? Ne, keliaujame į sodybos video, kurį taip. Dariau aš, nes aš geriau darau. Taip. Jūs galvojat, kad jums pavyksta ir galite irgi komentuoti, ar jisai geriau daro video, ar aš geriau daro. Supratau, ir vietą aplankėm kokią, ar ten pasakysi video? Sodyba Tenžene.
Viską pasakysiu. Gerai. Tai šiandien apžiūrinėsime sodybą Tendžene pagal mano paruoštą į čeklistą. Aišku, čeklisto visi dalykėliai čia nebus surašyti tie visi bendriniai, tiesiog kas yra būdinga sodyboms. Tendžene sodyba yra netoli Klaipėdos, Kretingos rajone, Rudaičiuose. Tai yra viena iš talpesnių sodybų, joje telpa 85 žmonės salėje ir 80 yra miegojimo vietų, ką vėliau ir apžvelgsime. Taip pat Tendžene, kaip matote, yra ganėtinai didelis parkingas, čia telpa apie 25 automobiliai. Į sodybos nuomos kainas aš dabar nesakysiu, nes ta kaina labai priklauso nuo to, ar savaitgalis, ar darbo diena, ar sezonas, ar nesezonas. Tai tiesiog pasakysiu, kad visada reiktų atsižvelgti, kas į tą nurodytą kainą įeina. Tai vat į Tendženės kainą, pavyzdžiui, įeina salės nuoma, miegamųjų nuoma, maitinimas, pasitikimo užkandžiai, alaus, vyno užkandžiai, karšti patiekalai, šaltieji patiekalai, kava arba ta stalo vanduo, pusė. Sričiai, serviracija ir aptarnavimas. Garso ribojimų Tendžene nėra, kaip paprastai sodybose jų nėra, todėl kad aplinkui nėra gyvenamųjų namų, tačiau yra ribojimai šou programai, tarkime fejerverkai, galimi tik iki 23 valandos. O dabar eisime apsižiūrėti į atnaujintą Tendžene salę. Tai va, jau esame Tendžene's viduje. Kaip matote, prie įėjimo yra erdvus ganėtinai koridorius. Štai čia yra tualetai. Raudonas kilimas, aišku, tą kilimą galima pašalinti, galima ir jo vaikščioti visą laiką. Šioje vietoje stovi baras arba kokteilių baras gali stovėti irgi dažnai, kai planuoja vestuves, čia jis stovi. Štai yra furšetinis stalas, kiti stalai. Tendžene yra apvalūs ir pailgi stalai. Apvalūs stalai yra 1,80 m skersmens. Skersmenį irgi labai svarbu yra žinoti, todėl kad dažnai klaus jūsų dekoratoriai, koks yra skersmuo stalų. Ir nuo jo priklauso ir staltiesis, ir koks dekoras dėliojasi, ir kiek svečių telpa prie stalų. Kuomet mes turime 1,80 m stalus, prie stalo gali tilpti iki 12 asmenų. Tai dabar apžvelkime truputėlį Tendžene ir viską apie ją pagal tą mano čeklistą. Gal keistai atrodys, bet tiesiog aš noriu jums parodyti, kaip jūs patys turėtumėt apžiūrinėti sodybas. Tai mes turime, jau kaip prieš tai sakiau, ši vieta tiekia maistą, dažniausiai sodybos pačios tiekia maistą arba turi savo kažkokius tai maisto tiekėjus. Taigi ši vieta tiekia maistą, turėtume visada įsivertinti, koks yra meniu, pasižiūrėti nuotraukas, kaip atrodo maistas iš kitų švenčių, sužinoti ar galimos degustacijos. Tendžene degustacijos yra galimos. Bet sodybos šeimininkas man pažymėjo, kad geriau jas pasidaryti iki gegužės mėnesio, nes paskui sezono metu tiesiog labai, labai užimtas laikas. Toliau turėtume sužinoti, ar yra aptarnantis personalas. Tai Tendžene aptarnantis personalas yra 40-60 svečių, panašiai 3-4 asmenys aptarnauja, kas yra tikrai sakoma, kokybiškas aptarnavimas. Tai aptarnavimas priklauso nuo svečių kiekio. Jeigu jūs turėsite 80 svečių, tai faktas, kad aptarnaujančio personalo bus daugiau. Ar padavėjai aptarnauja pilnai? Pilnas aptarnavimas tai yra, kada svečiai susėda prie stalų ar ne, ir buteliai nėra statomi ant stalo. Ir padavės prieina, paklausia, kokį gėrimą gersite ir įpila. Tai yra vadinama pilnu aptarnavimu, kada visą vakarą yra pilstomi gėrimai. Tai Tendžene jūs galite gauti šitą tikrai aukštos klasės aptarnavimą. Ar galima atsivežti savo alkoholį? Į sodybas dažniausiai galima atsivežti, tai galima atsivežti ir į Tendžene, alkoholis, barmenai, ką jūs tik norite. Ar vieta turi savo alaus tiekėjus,
Tenžene šiuo atveju neturi alaus tiekėjo, tačiau kai kurios sodybos gali pasiūlyti jį savo, kas galbūt jums sukels labiau bus patogu. Ar galima atsivežti savo saldumynus? Į sodybas paprastai galima atsivežti, į Tenžene irgi galite atsivežti savo saldumynus, tortus ir taip toliau. Nuo kelintos valandos gali atvykti tiekėjai ruoštis. Į Tenžene savaitgalis, jeigu iš vakarėse yra šventė, galima nuo 12 valandos pradėti ruoštis. Tai čia šitas dalykas galioja beveik visose švenčių vietose, kur kiekvieną dieną vyksta šventės. Jeigu šventės nėra iš vakarėse, tai galite ruoštis ir iš vakaro. Kokia maisto kaina tiekėjams? Šitą punktą irgi reiktų visada išsiaiškinti, todėl kad maisto kaina tiekėjams, ten tarkim vedėjo ar ne, fotografų, filmuotojų, kurie dirba visą vakarą, mes vis tiek turime tuo pasirūpinti, tai šiuo atveju Tenžene tai yra 15 eurų asmeniui, kas visai nedidelė kaina palyginti su kitomis vietomis. Labai svarbus punktas yra kondicionieriai, ypač vasarą, kada yra 30 laipsnių karščio. Kondicionieriai yra būtini, aš matau, kad Tenžene čia yra jų ne vienas ir čia tikrai ganėtinai gerai yra vėdinama salė, tai nei svečiai sukais, nei maistas suges ir tortai, žodžiu, visi išsilaikys, taigi tai yra labai, labai svarbus dalykas ir pliusas Tenžene. Nuo kelintos valandos į šventę gali atvykti svečiai. Šitą punktą irgi reiktų išsiaiškinti iš anksto, vien tam, kad jūs galėtumėte jau kvietimuose nurodyti nuo kelintą valandą gali svečiai atvykti ar ne į šventės vietą. Šią valandą ir reiktų nurodyti, taigi tai yra dažniausiai 17 valanda, tai irgi būkite šitą dalyką iš anksto jau susižinoję. Iki kelintos valandos galima švęsti ir būti vietoje. Tai Tenžene galima būti iki 12 valandos ryto, iki 12 valandos jau turi svečiai, žodžiu, būti išsikrausti išvažiavę, nebent yra kitoks susitarimas arba kažkokios tai galimybės. Nes jeigu kitą dieną nevyksta šventė, galite likti šiek tiek ilgiau jau pagal susitarimą. Taip pat labai svarbus punktas yra tualetai. Reiktų pasižiūrėti, kiek sodyboje yra tualetų, jeigu, pavyzdžiui, sodyba talpina 80 ar 90 svečių ir yra tik vienas tualetas, tai sakyčiau, tai yra mažoka. Mažoka susidaro trafikai, kaip sakant, tai geriau tokių dalykų nebūtų. Tenžene yra 3 tualetai, taip pat tualetai kambariuose, taigi tikrai tokių įvykių čia neatsitiks. Apie stalus jau pasakiau, kad yra falus ir pailgi stalai. Toliau, aišku, reikia atkreipti dėmesį, ar yra furšetiniai stalai, Tenžene jie yra. Taip pat labai svarbu yra atkreipti dėmesį į kėdes. Ar kėdės atitinka mūsų normą šventą stilistiką? Šiaip kėdės dažniausiai būna paprastos, Tenžene jos ganėtinai gražios, klasikinės ir priderintos prie salės interjero, taigi jums greičiausiai, taupant biudžetą, nereikės nuomotis kėdžių iš kitur. Tai yra tikrai labai svarbu. Toliau, ar galima judinti baldus salės dekoracijas pagal poreikį, tai Tenžene galima tai daryti, tikrai būna vietų, kur negalima stumdyti baldų, juos reikia palikti taip, kaip jie yra, tai va šitą dalyką irgi sužinokite iš anksto. Kokie galimi salės techniniai išdėstymai? Tai čia kalbama, kaip galima išdėstyti stalus ar ne, kur turėtų stovėti scena, tai Tenžene gali scena stovėti štai čia. Tada tokiu atveju stalus stumena truputėlį į priekį, bet dažniausiai, kiek aš esu dirbusi, Tenžene visi techniniai dalykėliai, didžėjus, vedėjas stovi štai šitame kampe, pats koncertas ir šokiai vyksta štai čia. Taigi, techninis salės išdėstymas irgi yra labai svarbu ir reiktų būti taip prieš vestuves kokie 2 mėnesiai jau išspręst tą klausimą.
Ar salėje patogiai lieka vietos šokiams, stalams, furšetui, tai kaip matote, salė yra tikrai erdvi, dabar yra šiuo metu 5 stalai, tai reiškia, kad 60 asmenų šokiams vietos tikrai yra labai erdvi. Dar labai svarbus dalykas yra serviruoti, tai yra indai, ką siūlo sodyba. Tai Tenžinė šiuo atveju siūlo polėkštės, kaip matote, įrankiai yra sidabriniai ir paprastos stiklinės taurės įvairių rūšių gėrimams. Tai labai svarbi erdvė yra, jeigu kartais lyja lietus ir svečiai negali laukti jaunųjų lauke, tai Tenžinė yra ši erdvė, kuri taip pat yra naudojama ir kaip saldaus stalo erdvė. Štai čia dažniausiai stovi saldus stalas su tortu, su saldumynais. Čia šeimininkai yra išdėlioja, koks yra galimas ar ne dekoras, ką galima iš jų panaudoti. Štai čia mes turime staltiesių, kokią tekstilę turi pati sodyba gali pasiūlyti. Tai baltos staltiesės į kainą jau yra įskaičiuotos, jeigu norite, jeigu nenorite baltų. Tai va, yra tokios rožinės, pelenų rožės spalvos arba pilkos staltiesės. Jos kainuoja čia papildomai. Servetėlės yra baltos, kurias matėte jau prie stalų. Tai kada atvykstame apžiūrinėti sodybų, labai svarbu yra ir lauko erdvė. Mes esame Tenžinės vidiniame kieme. Čia vyksta dažniausiai svečių sutikimas, čia erdvė tokia svečių poilsiui ar ne, arba sutikimui taip pat. Čia va šitoj vietoj dažniausiai vyksta sveikinimai, fotosesijos. Kitoje pusėje dažniausiai yra alaus vyno stalas arba kokteilių baras stovi. Toliau, iš šitos pusės dažniausiai yra šaudomi fejerverkai. Tai va, labai gražus, jaukus tas Tenžinės vidinis kiemelis, kurį galima išnaudoti labai daug kur. Dabar apžvelgsime poilsio ir nakvynės zonas. Kiekvienoje sodyboje reiktų atsižvelgti į tai, ar yra kažkokia patalpa, atskiras kambariukas personalo poilsiui ir pasidėti daiktus. Eime, Tenžinėje tai yra pirmame aukšte. Pirmas kambarys, labai gražus, ne kartą esu čia buvusi. Aišku, jis vestuvių metu toks labiau bardakėlis yra, nes vedėjai yra susidėję savo dėžes ir aparatūrą, bet labai jaukiai įrengtas, visada yra vandens, saldainiukų, tiekiai čia gali pavalgyti. Toliau eisime į antrą aukštą, kur yra visi didieji ir pagrindiniai kambariai. Taigi esame viename standartiniam Tenžinės kambarį. Viso yra 30 kambarių ir 2 pastatai nakvyniai. Visi kambariai turi vonės. Štai čia yra toks mažiukas, labai jaukus, standartinis kambarys svečiui Tenžinėje. Na ir vienas svarbiausių kambarių, žinoma, yra jaunųjų kambarys. Tenžinėje va, jis toks didesnis, įspūdingas. Yra rankšlašiai, visuose kambariuose yra rankšlašiai, yra atskira vonia, yra spintų, yra didžiulis veidrodis ir gražus vaizdas pro langą. Taigi apžvelgiame sodybą Tenžinė. Aš labai tikiuosi, kad jūs susidarėte kažkokį įspūdį ir pavyzdžiui, jeigu gyvenate toli ir neturite laiko atvykti, apžiūrėti sodybų, tai jums šitas filmukas labai padės. Gerai, tai va, grįžom po video, Tenžinė matyta šventės vieta, šiaip labai gera šventės vieta, linkėjimai Dariui, savininkui. Kurio buvo vakar gimtadienis. Taip, kaip ir mūsų operatorius buvo vakar gimtadienis. Sveikinkime taip, visus su gimtadieniu. Bet kai išeisi video, tai tikėtina bus gal kito operatorius gimtadienis. Jau kieno nors bus kito. Tavo, pavyzdžiui, bus gal gimtadienis. Ne, mano gruodį malonu, kad pasidomi. A, tai mano bus tada greičiau. Gerai, ne apie tai. Tai va, kokie galbūt išskirtinumai tau, kas tau už, pavyzdžiui, iškliuvo žiūrint Tenžinę?
Matai, aš ten dženiai esu tikrai labai daug dirbusi. Tai man ten nieko, kas iš blogosios pusės, tai tikrai nekliūva, nes... Nu, va, pavyzdžiui, ką norėtum iš jų šventės vietos paimti ir vat, parodyt, kaip, nežinau, kaip brošiūrą kitom vat, sodybom, ten dvaram arba kažkam kitam ir sakyt, vat, žiūrėkit, vat, šitie daro taip, siūlyčiau pagalvoti. Žiūrėk, aš nenoriu kažkaip išskirti ar ne ir sakyti, kad dar ta vieta yra the best. Jau, čia, ne, bet nu, pagal kokį vieną tiesiog dalyką. Tiesiog aš pasakysiu, kas man patinka. Man patinka šiaip pats jų servisas, visas derinimas. Man patinka, kad ta sodyba yra erdvi. Man patinka, kad yra pakankamai daug vietų nakvyniai. Man patinka, kad tai yra šviesi salė ir labai patinka, kad jie pagaliau nusėmė tą savo išpieštą tą sieną, kurios aš nemėgau. Nežinau, ar čia reiks dėkoti, nes dar pasakiau vieną dieną, kad greičio man nusijimi, nes nebegražiai ir. Nu, tai čia kaip tapetai kokia, patiko, taip, buvo taip, mada. Beje, buvo. Darius vakar išsitapetavo kambarius. Taip, tai jeigu nori dar, nežinau, aš labai abejoju, kad turi labai laisvų savaitgalių ten žemį šiemet, bet gal turi. Nenoriu. Aš žinau, kad gegužės mėnesį daug kas dar turi, tai jeigu kartais... Greito tokio. Taip, norit baliaus. Kažkokio greito baliaus, tai dar gegužės mėno tikrai yra ganėtinai laisvės. Taip, ir gal dar nuolaidą padarys, jeigu pasakysit, kad čia iš mūsų podcast'ą sužinot. Taip, tai mum padarys. Taip va, tai šiaip aš labai atkreipiu dėmesį į aptarnavimą, kokie padavėjai dirba. Man patinka. Vat, pavyzdžiui, kaip žmonės ar atvykę mato padavėjus, nu tik jau, kad dažnai nemato. Nu, labai padavėjus. Dažnai nemato, čia labiau gal tokie vidiniai dalykai, bet jeigu atvažiuotų žmogus, kuris išmano šiek tiek ar ne tuos dalykus, tai labai greit gali pamatyti. Ir mudu, kai vakar irgi tarėmės dėl podcast'o, kalbėjom irgi lyginom su viena sodyba ar ne, tai tu pats jauti turbūt skirtumą, kur tu atvažiavęs į šventės vietą, kur yra profesionalesnis. Ne tai, kad profesionalesnis, bet tiesiog, kur žmonės žino, ką reikia daryti, kur nereikia rodyti ar ne su pirštu, kur tu esi saugus, kad ten serviruoti ar ne bus pateikta teisingai, kur bus priimami svečiai ir aptarnaujami teisingai, kur bus pilnas papilstimas padaryta, tarkim ar ne. Tai tokiose vietose yra tiesiog saugu dirbti, reiškia saugu. Ramu gal dirbti, saugu, tai čia žinai. Saugu, aš turiu omeny, kad tu nesijauti išsitempęs ten dirbdamas, kad, nu, va, žinai, kad viskas bus gerai. Ramu. Taip, nebent įvyks kažkoks force majeure. Gerai, važiuojam toliau, kitą vietą aplankėt su mūsų operatorium. Taip, toliau yra ateinant tendencija, nu, sakykim, gal ne ateinanti, bet dabar labai jau plintanti tokie kupolai, ar ne? Visi to šiltojų, atsiprašau, kupolas. Kupolai ir paviljonai, ar ne, tai aš juos suvešiu į vieną, nes jeigu žiūrint čeklistus, tai labai labai panašiai ten viskas gaunasi, tiesiog kupolai yra stacionarus, jau ten yra ar ne atvesta elektra, tualetais pasirūpinta, apšvietimu pasirūpinta, šildymu galbūt netgi kai kuriais atvejais. Nu, paviljonuose ar tikrai yra pasirūpinta tualetais? Manau, kad nelabai. Ne, aš kalbu, kad kupoluose, todėl, kupolos. Kad jie yra stacionarus, tai faktas, kad turėtų būti pasirūpinta. Taip. Bet lyginant ar ne, va, šitą vietą su kai kuriais kitais kupolais, kur mes einame ar ne į biotoletus, tai reiktų pagalvoti, ar mes su vestuvine suknele norėsim eiti į tokį toletą. Šiaip kupolai iš techninės pusės, aš nežinau, ar kadangi aš nedalyvau tavo reide tam, tai kupolai iš mano pusės turi du dalykus, tai vienas yra kondicionavimas, čia yra vienas, taip. Kitas yra garsas, nes pavyzdžiui, yra kupolų Lietuvoje, tikrai toli ieškoti nereikia, kur garsas tiesiog labai atsimuša. Vedėjai galbūt tiek daug problemų nėra, bet sakant, grupą tai yra. Nu, aš esu girdėjusi ir žinau net apie kokią tu vietą kalbi, bet šiaip žiūrint iš profesionaliosios pusės ar ne taip, bet
atsivežus tam tikrą aparatūrą ir dirbant profesionalams, viskas yra gerai. Jolab, kad iš klientų pusės viskas atrodo čiki, nes aš ten esu, vat, pavyzdžiui, toje vietoje dirbus ir tikrai mes ten neturėjom kažkokių, aš prisimenu ten vedėjas, didžėjus irgi vaikščia ten paskui mane, čia reikia ir truputėlį ir garsą beje toje vietoje primažinti ir ten iškėlė sceną didžiausią, kodėl čia man žodžiu reikės tą garsą primažinti, o garsą sumažino ir vis tiek visiems niekas nepastebėjo, nes klientai jie žiūri viską paprasčiau. Svečiai nepastebi daugelio dalykų, ką pastebi ar ne profesionalai. Ir aš labiau iš grupės pusės tiesiog, nu, akcentai yra tam tikri, nes, nu, tiesiog bet, yra sunkiau. Jeigu važiuoja įvairūs atlikėjai, pavyzdžiui, kaip Montvidas, sakyčiau, iš tų stipresnių, tai manau, kad viskas okei. Jis įsisprendžia. Gerai, tai keliavai į kupolą pavadinimo. Ateik be laiko. Užtrukot pusdienį. Neužtrukom pusdienio, viskas buvo gerai. Radome truputėlį sunkiai, bet man atrodo, kad jie iki pilno to savo atidarimo, todėl, kad tai yra nauja vieta, dar mes realiai į pusiau statybas tokias atvykom. Bet galima sakyti šiemet? Taip, taip, jau galima užsakyti, ten jau nedaug likę, bet sakau, mes kai atvykom, dar nebuvo taip iki galo dar ta kelius, jie ten kluoja, tai... Nu, pamatysit patys. Taip, pamatysit patys, tai ką, važiuojame, jie tik be laiko. Na ką, dabar esame visiškoje kitokioje vietoje, kitokioje erdvėje, esame kupolė. Kupolai šiuo metu atsiradinė visoje Lietuvoje ir tapo tikrai labai madingomis vietomis švesti vestuves, todėl, kad tikrai ateina į madą tokia tendencija, kad daryti vestuves be nakvynės, ko dažniausiai nėra šalia kupolų, tai nakvynės vietos. Šiuo metu mes esame Kretingos rajone, kupolė ateik be laiko, kaip matot, kupoliukas štai toks visas baltas, naujas, dar laukė tebe vyksta truputėlį statybų, bet jau vidus yra kaip ir aiškus. Štai turime dekoracijų įvairių, ką galima panaudoti. Pailgus stalus, baltas kėdes. Nuo Klaipėdo šitas kupolas atstumas yra 32 km. Paviljone šiame telpa 60 asmenų. Jeigu be sėdėjimo vietų, jeigu tik stovint tokias stiliaus vestuves, tai telpa iki 100. Nakvynė yra 4 asmenims, bet tai yra visai daug. kaip kupolė. Paskui apžiūrėsime, yra 2 labai gražus nameliai. Parkingas yra 30 automobilių. Vieta netiekia maisto. Tokios erdvės paprastai maisto netiekia, tai reiškia, mes visą aptarnavimą maisto tiekėjus turėtume atsivežti savo, pasirinkti tokius, kokius mes norime. Taigi, garso apribojimų nėra, nes dažniausiai kupolai, kaip ir ši vieta, neturi jokių garso ribojimų, jokių kaimynų, aplinkui nėra, išskyrus miško žvėreliai. Ir uodai turbūt, apie ką irgi truputėlį vėliau irgi papasakosiu. Jaunuosius svečiai turėtų pasitikti lauke arba viduje, jeigu lyja. Nėra kažkokios specialios erdvės. Kadangi kalbėdama sušalau, nes yra dar besibaigianti šalta žiema ir šiandien liktyčia, jau vakar galvojau, kad atėjo pavasaris, o šiandien ir vėl žiema. Ačiū Dievui, kad išskrendu į Mauricijų kitą savaitę pasišildyti. Jums gerdama arbatą, besišildydama rankas, papasakosiu, kas eina į šio kupoliuko kainą. Tai yra 3 hektarų privati teritorija, netoliese esanti stacionari patalpa, kurioje yra 3 tualetai, 2 dušai. Šiaip tualetai man, kaip matote, yra labai svarbu. Nes ne visose vietose jie yra normalūs, tikrai yra kupolų, kur yra tik biotoletai, ne biotoletai čia, ne bio, normalūs toletai čia yra. Su suknelėm ir su batelis galima nueiti ir nusiplauti rankas. Yra net 2 dušai. Yra šaldikliai, šaldytuvai gėrimais.
gėrimams. Du privatūs nameliai, kuriuose telpa 4 svečiai nakvyniai, tai turbūt kokie liūdininkai ir jaunieji gali likti, o visi kiti turės važiuoti namaučiu. Yra lūžavietė, viduje iškabintos lemputės, kas yra labai faina ir lemputės beje yra labai gražios, tikrai aš jų nekeičiau į kitas, nebent kažkokį bandysite padaryti super duper lempučių lietų, visai kita stilistika. Yra elektros skydinė, kas yra itin svarbu tokiose vat, lauko, miško apsuptyje erdvėse. Elektra labai svarbi yra, jeigu norėsite didelį koncertą pasidaryti, nes tų kilovatų reikia tikrai nemažai. Baldus jų ar ne apžiūrėjome, tikrai labai labai patogi sofa, truputėlį šildo. Toliau, kondicionieriai. Kondicionierių kupolose ir paviljono tipo erdvėse nėra, todėl kad tiesiog tas kondicionavimas būtų toks bereikalingas, nes atsidarinė ar ne iš įvairių pusių tos sienelės vadinamos ir taip kondicionuojasi šitas vietas. Taigi, jeigu darysite šventes kupolose ar paviljonuose, turėkite omeny, kad kondicionierių ten greičiausiai nebus. Yra 4 mediniai pailgi stalai, 1,80 m ilgio. Tada yra, kaip matote, baltos kėdutės sulankstomos, labai fainos prie stilistikos. Jos labai tinka, jeigu norėsite, kaip sakiau ir praeitame video, kad galima visada pasikeisti, atsivežti, ką tu nori. Jeigu nori sostą, gali sostą čia pasistatyti. Toliau, techniniai išdėstymai kupolose, bent jau čia aš matau, kad yra įvairūs. Čia pagal elektros pajungimą, bet kaip matau, galima turbūt ar ne elektrą iš bet kur atsivežti, tai tas techninis išdėstymas jau pagal jūsų pačių norus. Tekstilės tikrai nėra, todėl kad tokiose vietose dažniausiai netgi nėra indų. Tokiais dalykais turėtų rūpintis dekoratoriai arba maisto tiekėjai. Toliau, dekoro elementai yra aptarti. Kas čia dar pas mane yra čekliste? Baldai, baldų nevaldinsiu, man atrodo, kad puikiai matote, kas čia yra. Yra tikrai ir furšetų stalai, yra ir svečiam stalai, jeigu jums tinka pailgi. Tokios vietos taip pat neturi savo garso įrangos, ją reiktų atsivežti patiems, tai jeigu didžiai išvažiuos, pasirūpinkite kokią nors kolonėlę, iš kurios galėsite leisti muziką. Tai va. Na ką, o dabar įsitaisiau viename iš mano prieš tai paminėtų namelių, kuriuose gali apsistoti, kaip minėjau, 4 svečiai. Labai jauku, labai šilta, nuostabus vaizdas pro langą. Viskas yra halatai, šlepetės. Kaip matau, vandens buteliukai padėti, turbūt ir higienos visos priemonės yra, kaip ir visose ar ne fainose vietose, labai jauku. Aurimai, pavydėk man, kad ne čia su manim. Beje, paslaugų teikėjams taip pat yra skirtos patalpos, kurie gali ilsėtis ir susidėti daiktus. Ir labai kviečiame užsukti į Ateik be laiko, švęsti savo šventes. Grįžtame į studiją pas Aurimą. Nu va, grįžom. Tai bum bum, esam. Matai, kaip fainiai buvo. Labai fainiai. A, nepavydi. Labai. Ir aš manau, aš tikiuosi apsilankysiu vasaros sezono metu. Labai norėčiau, labai smagu. Šiaip artėja Klaipėdos, tai šiaip iš viso Klaipėda galėtų tokia kupolų sostinė. Galėtų. Svencelė, galėtų Klaipėda. Dar, žinai, žinai, ko Klaipėdai trūksta, kokios labai gražios sodybos arba didelio restorano, kuris tinka vestuvėms švęsti prie jūros.
kas čia yra tikrai norimas dalykas ir visi, na, pavyzdžiui, iš Vilnius ar ne klientai labai dažnai klausia manęs, kur galima švęsti prie jų. Tai mažą šventę gali ruonį daryti. Nu, mažą šventę gali daryti, bet aš dėl to ir pasakiau, kad didesnis Supratum. Ir norėtųsi, kad būtų tai sodyba. Nu, vat, kad būtų, nu, sodyba, vila. Auska. Auska, pavyzdžiui, labai gaila, kad nebedirba. Praradom labai fainą vietą, bet Gerai. Gyvenimas toks. Ir kalbėjom prieš tai apie, dar prieš ateik be laiko apie garsą, bet nepakalbėjom apie kondicionavimą. Nes jeigu tu jau, kaip tu sakai, ten vedėjas paverkia dėl garso ir svečiai nepastebi, kondicionavimo svečiai pastebi. Taip, ir... kondicionavimas svečiai ir ypač paslaugų teikėjai, nes svečiai dar atvažiuoja, žinai, vakarop, bet paslaugų teikėjai, kuriem reikia sustatyti aparatūrą arba padekoruoti, tai tie vat kenčia tą patį karštį, ar ne, taip. Ne, jau apie desertus net nėra kalbos. Desertai jokių būdų negali būti išstatyti ant desertų stalo. Desertas turėtų būti išnešamas tada jau, kada valgome, kada darome vietose be kondicionavimo. Tas pats su furšetiniu stalu. Kai mes turim karštą vasaros dieną ir dirbam paviljonuose arba tuose kupolose, tai užkandžius vis papildo, todėl kad gali sugesti tiesiog. Tai vat irgi šitos dalykus turėkit omeny. Bet čia padarys tai tik tai profesionalus maisto tiekėjai. Aš praklausiau, tiek be laiko turi kondicionierius. Nameliuose turi, bet kaip ir visi kupolai ir paviljonai vedinasi tik atitraukus šonus. Nu, bet jeigu nėra garsų ribojimo, tai problema kaip ir įspręsta. Nu, kaip ir taip, bet jeigu yra 33 kokie laipsniai, tai yra šiaip karšta. Kai kuriuose vietose beje, pavyzdžiui, Kaune vienoje vietoje neleidžia atidaryti iki galo, tik vieną šoną, tai mes turėjom problemų su tuo. Tai atidarėm vis tiek. Nu, čia turime bet... sukės iš situacijos. Jo, tu sukės iš situacijos, bet tiesiog turėkite omeny va, šituos niuansėlius. Galbūt net nuvažiuokit, kai rinksitės kokią karštą vasaros dieną. Taip, karštą, nors dažniausiai renkasi va tokiu metu, šaltą taip. Žiemos dieną, kaip šiandien, va taip stovėjau su podėliu. Gerai, trečioji vieta. Labai dabar sudeginsiu du tiltus, jeigu sakysi pat, nes, bet šiaip labai labai. Aš nesu dar vedęs čia renginio, nei vienoj, kadangi tu buvai aplankyti dvi vietas, aš aplankiau, paskaičiuokim dabar, 3, 5, 8 vietas po vienu stogu aplankiau. 8 vietas. Taip, tai yra 5 konferencijų salės, restoranas, pubas, lobby baras. Ir dar sky baras, tai šis begalė vietos. Tai tiesiog priskirkime tai kategorijai šventės vietos mieste, taip. Kada mes turime garso apribojimus, ar ne? Nežinau, ką tu ten sufilmavai. Sufilmavau. Bet greičiausiai, kad spėjau, kad bus garso ribojimai iki 10 valandos. O iki 11. Kada... Va tau. Va tai gerai. Va tau. Net iki 11. Taip. Tai tokiose vietose švęsti dažniausiai mes galime iki 10 arba... Čia iki 11. Aš pasirinkau nu, vietą, kad iki 11. Šiaip yra išimčių, bet kada renkatės šventės vietą mieste, taip. Labai svarbus punktas yra garso ribojimai, nes nuo to priklauso jūsų programa ir ką jūs toliau galite samdyti vedėje, ten didžėjų gal jums net nereiks to didžėjus. Tai va, tai mano vieta, kurią aplankiau, yra čia, kur ir filmuojam, tai yra Klaipėdos simbolis atsidaręs šiemet, pernai. Tai yra Viktorijos viešbutis. Tai einam pažiūrėti, ką tu ten nufilmavai. Tai gerai, okei, esam restorane, Viktorijos viešbučio. Čia yra, visi dar ir žiūrovai matys, kad yra ir lobė, didelė labai erdvė. Kiek restoranas Viktorijos viešbučio talpina žmonių pats restoranas? Restoranas, jeigu susėdus va taip, kaip yra apvalus stalai restorane, tai 88 žmonės talpina.
Bet aš matau, dar yra ir sena. Tai, o kaip kalbant apie pačius staliukus, apie inventorius, visi staliukai yra jūs, ar jūs prišventę nuomojatės? Mes nieko nesinuomojam. Jeigu yra nedidelis renginys, tai va galim pasiūlyti tokį bendrą stalą vieną, kaip čia stovi. O šiaip yra apvalus stalai, su staltėsiam paruošiama ir galima daryti bet kokį renginį iš tikrųjų iš to erdvėjai. Supratau, o kalbant taip apie sceną, kas yra šiaip žiūri smagiai dėl to, kad dauguma, nežinau, viešbučių tiesiog turi paprastą salę, tai galbūt labiau panašią konferencijų salę, taip. Jūs turit ir sceną, kiek aš žinau, jūs turit net ir garso aparatūrą kažkokį net ir savo, jeigu aš neklystu, kad garso pultas, jeigu neklystu, pas jums yra. Taip, yra pas mumis ta, sakykime, tokia įranga, prie kurios galima atvažiavus prisijungti ir jau ten tą visą bazę mes turim, kažkiek turim ir apšvietimo, kuris puikiai tinka nedideliam renginiui, sakykime, kažkokiam solo pasirodymui arba nedideliai grupiai, tai viskas taip, labai gražiai susižiūri. Taip, jeigu žmonės kažkų neturi ten didelių kažkų reikalavimų, tai vos ne iš jūsų galima gauti viską. Nu, galimai. Beveik viską. Beveik viską, iš tikrųjų. O kalbant gerai apie, čia yra 80 žmonių, nu, jeigu galima turėti, tai kiek mes maždaug tada turim aptarnaujančių personalą, pavyzdžiui, kiek Viktorijos viešbutis turi, vadinkiam, padavėjų, arba kiek vienu metu, nes, pavyzdžiui, aš tikiu, kad čia gali būti renginys, jūs gali turėti kitą renginį, tai jeigu, pavyzdžiui, čia yra 80 žmonių, kiek maždaug padavėjų ar užtenka, ar pastoviai pasiūlo tokią paslaugą, kad jūs aptarnaujantis personalas reikia užsakom ieškotis, galbūt? Niekada nėra to buvę, kad reikėtų ieškotis, iš tikrųjų mes pasiskaičiuojam, jeigu yra 80 žmonių, tai atitinkamai bus ir personalo, kuris lydės jūs viso renginio metu, asistuos jum, papilstys gėrimus ir atlieps jūsų poreikį pagal jūsų renginio formatą ir koncepciją. Jeigu bus dar lobby atskirai žmonių, tai mes irgi jais pasirūpinsim ir tikrai užteks mūsų turimo personalo. Bendrai pas mūsų viešbutyje dirba apie 80 žmonių, tai tikrai yra buvę, kad, sakykim, kažkokie tokie jau super dideli renginiai, tai pasitelkiam į pagalbą iš savų resursų, bet, sakykim, ne iš padavėjų grupės, tai bet papildomai ten samdyti neteko. Nu, tai nekyla galvos skausmo užsakovui šito klausimu. Nereikia rūpintis tikrai ir nereikia galvoti, arba jeigu ten nori, kad ilgiau renginys vyktų negu numatyta, tai vėlgi yra atitinkamai už papildomą mokestį galima švesti ir ilgiau. Ir pasilikti, ir pasiliks asistuojantis padavėjas į renginio pabaigos. Supratau. Kalbant apie virtuvę, dar kas man yra labai įdomu, kiek virtuvė yra, ar jūs turite kažkokius, nežinau, ten savo paruoštukus, ar kiek jinai gali būti mobili pagal užsakovo norus, jeigu, pavyzdžiui, nežinau, ten yra, vadinkim, kokia italų šventė, ar yra kažkokia komunikacija su šefu, ar jūs tiesiog turite kažkokius savo paketus iš virtuvės pusės? Iš tiesų mes turim ir pasiūlymus, sakykim, jeigu konkrečiai vestuvėm, tai yra trys pasiūlymo paketai, mini, midi ir maxi, jeigu taip galima išsireikšti. Tai vėlgi pagal kiekvieno biudžetą, bet jeigu jūs norite, tai mes tikrai pasiruošę padaryti tą šventę ypatingą, pagal jūsų poreikius pakeisti meniu, pasiūlyti, nežinau, austrių vakarėlį, ikrų ar ten omarų. Tikrai padarysim viską taip, kaip jūs pageidaujat ir prisitaikysim esamą mobilus. Ir dar vienas klausimas, mes kadangi nu, klausinėjom kitų viešbučių, kad sužinot, kokie yra skirtumai, pavyzdžiui. Ir atsidūrėm, kai kurie viešbučiai, pavyzdžiui, sako taip, kad, pavyzdžiui, jeigu įsisakai pas jos erdvę, pavyzdžiui, kaip restoraną, privalai įsisakyti kažkiek kambarių. Čia yra pas jūs toks galioja dalykas, negalioja, nėra privaloma. Tu gali įsisakyti tik tai šventinę erdvę, tau nebūtina užsisakinėti kambarių. Tikrai nebūtina, čia jau yra kiekvieno užsakovo pasirinkimas. Dažnu atveju, aišku, renkasi jaunavedžiai, tą mūsų vadinamą jau, nežinau, jaunųjų kambarį. Būna svečiamimą rezervuoja kambarius, bet tikrai tokio privalomo dalyko nėra. Yra tiesiog šventės biudžetas salėj numatytas, minimalus, kurį reikėtų jų išleisti ir toje sumoje švesti arba aukščiau jos. Ai, supratau, tai realiai tu turi kažkokią sumą, į kurią, taip, kurią turi išleisti, įsipareigojęs jos išleisti. Taip. Supratau. Kalbant dar, kits klausimas yra, ar yra, pavyzdžiui, užsisakant, vis tiek, lietuviai kartais mėgsta pataupyti, tai užsisakant salę, ar, pavyzdžiui, yra kokia nors, nežinau, ten ekstra kainoraštis kambariam, ar yra tiesiog
nu, atvos ne kokia iš gatvės yra ta kaina, ar yra varijuojama pagal šventinės. Jeigu aš turiu, pavyzdžiui, 80 žmonių ir man reikia 80 kambarių, tai ar yra kažkoks, nežinau, ten patrauklesnių kažką pasiūlymai dėliojami? Visada atsižvelgiam, visada kalbamės ir visada pasiūlom patį geriausią variantą. Ok, supratau. Tai kadangi žinau, kad be restorano, be lobio, kur esame čia, dar yra pubas, ten yra iš viso atskira respublika, kiek yra tekę domėtis, ten iš viso gali renginius daryti, nu, įvairiausius. Kalbant apie lobį, pavyzdžiui, nes aš tikiu, kad čia kažkoks vis tiek garso ribojimas yra restorane. Garso ribojimai iš tikrųjų pas mus, jeigu yra vestuvių formatas toks ir samdo muzikantus, tai muzikantai tikrai žino, kiek galima tų decibelų, iki kelių valandų yra Klaipėdai leidžiamas tas triukšmas, tai nėra buvę nusiskundimų, bet po 11 valandos, sakykime, jau tas toksai pagrindinis didysis triukšmas turėtų šiek tiek būti ramesnis, aprimti, bet tikrai... Galima, sakyti. Nu, vis tiek, šventė gali vykti. Taip, taip, tikrai taip, o klausimas, nesibaigė 11. O lobby, kadangi nu, ten yra didelė erdvė, nu, daug garso, ten aš kaip suprantu, tie jau renginio, tokių kaip renginio, jis labiau skirtas dienos metai. Nu, ten jau nemanau, ar įmanoma. Žinokit, drįšiu abejoti ir pasiginčyti. Ne, aš todėl, kadangi nesusisdūręs. Taip, tai pas mus čia buvo simfoninis orkestras vakare atėjęs Klaipėdos. Tai buvo nuostabus renginys, pilnas lobby žmonių, buvo sustatyta teatru visi mūsų staliukai ir kėdės, ir nuostabus skambesys tame kupole, ir dabar neužilgo bus irgi gongų garsai, irgi bus lobbyje daromas renginys, tai nebūtinai diena. Esam turėję ir mero priėmimą, ir kitų didelių renginių, kurie vyksta per šitas dvi erdves kartu. Tai ir muzikantai va tenai koncertavo ir puikiai viskas skambėjo ir tikrai galima daryti įvairiai. Klausant, tai labai gerai, nes kartais žmonės turi dabar, nu, ypač su asmeniniam šventėm arba įvairiausiam šventėm, turi tokių pageidavimų, kad jie nenori užsidaryti. Ką aš noriu to pasakyti, kad jiems, pavyzdžiui, tokios atviros erdvės labai patinka, pavyzdžiui, praeina kiti žmonės, dar kažkas tokį, jie to nevaržo. Ypač jeigu pas jūs erdvėjai lobby gali pasiūlyti ir kad tu ten gali ir nuturėti ir kažkiek muzikos ir dar kažkas tokį, aišku, nu, proto ribose, taip. Viskas. Tai čia yra nuostabu. Tai dar žinau, kad pas jūs yra konferencijų salės? Taip, turim 5 konferencijų salės, irgi įvairaus dydžio ir atitinkamai pagal poreikį, kam ko reikia, tai galim irgi pasiūlyti ir tiek šventį išvesti. Tiek. Tai gal, aš manau, kad galim gal persikelti į konferencijų salę, kad šiek tiek žmonės pamatytų ir šiek tiek ten galbūt pokalbį šiek tiek pratęsti. Gerai. Porą klausimėlį ten. Tai persikeliam į konferencijų salės, jų yra 4. 5. 5. Prieš tai klausiu, pamiršau. 5, bet jos yra neidentiškos. Jos yra visos skirtingos ir visos unikalios. Ir kiekviena turi savo dydį, savo išdėstymas ir savo galimybę, sakykim taip, nes yra skirtingos savo dydžiu. Ir skirtingos, vat, pavyzdžiui, kaip šita salė, jinai turi akustinę sieną ir iš šitoj salėj galima daryti dūmų šou. Tai tarkim kažkokiem va tokiem renginiam, tai turbūt būtų šita tinkamiausia salė. Nes aš jau dabar žiūrovas matau, čia dažniausiai labiausiai ir panašiausias išdėstymas, net ir staliukų yra šventėje. Kiek žmonių, jeigu talpintų šitą salę? Komfortiškai? Komfortiškai apie 60 žmonių prie apvalių stalų padengtų. Supratau, tas pats klausimėlis, jinai tikriausiai techniškai gali būti, bet kaip tuos staliukus gali įstumdyti visur, kiek žinau, tiek ten yra elektros instaliacija, čia ten yra elektros instaliacija, ten yra techninis kambariukas, žinau, kad mūsų jaučiau kaip mum, kaip personalai yra labai patogus. Dar taip pat klausimėlis dėl čia, turėminį, čia taip pat galiojantis tas pats garsų ribojimas, čia yra patogu su kambariais. Tai aš kaip suprantu, jeigu čia, pavyzdžiui, vyksta šventė, mes praėjom prieš tai tokį kaip ir foje, tai tenai, pavyzdžiui, gali laukti svečiai iki kol įeinama į pagrindinę salę. Taip, iš tiesų, tai dažniausiai taip ir būna, kad pasitikimas vyksta šitam hole, galima pasirviruoti ir tą pasitikimo gėrimą ir fotosenelę statytis, nes yra ir vaizdas ir ją pačią galima, tai labai patogu ir tada nėra to tokio vien tik tai šitoj erdvėj buvimo. Gaunas panašiai kaip kad ir lobby zona su restoranu, taip ir ši čia, kad ši čia jau oficialioji dalis, o tas laisvesnis formatas hole.
Dar vieno klausimo, kurio nepaklausiau apačioje, jis gal ne tiek susijęs su restoranu, bet šiaip su bendrai Viktorija. Kaip yra su parkingu? Man buvo čia įdomus klausimas. Parkingo mes turime savo 12 vietų, kurias galima pasiūlyti svečiam, kurias reikėtų rezervuotis iš anksto iš tikrųjų. Taip pat yra miesto parkingo vietos, tai vėlgi atvažiavai radai vietą pasistatei. Tai siūlytumėm, jeigu jau labai norisi tikrai atvažiuoti su automobiliu į šventę, pasiskambinti arba derinantis detales, derinantis sąmatą, iš karto informuoti, kad bus reikalingos vietos, mes tada atitinkamai jas pažymime, laukiame, jos būna atitvertos, kad tikrai žmogus tą vietą ir rastų atvažiavęs. Bet nu, vis tiek, mes esame miesto centre, tai nu, visos pavėžėjimo sistemos irgi taip pat patogiai ir galų gale, kadangi esam viešbutyje, tai ir su miegojimu problemas kažkas. Tikrai taip ir, kaip pasakyti, šventę gal be automobilio patogiau arba su vienu dideliu kokiu ten muzinu atvažiuoti kartu. Ko man patinka iš to konferencijų salę ir smagu, kad būtent jie atėjome, nes jie turi dar tokį išskirtinumą. Aš nežinau, ar šiaip taip ir yra pritaikyta, bet jie turi prieimą į Sky Bar. Gal mes galim tenai nusikeliauti. Tai ta vieta, apie kurią kalbėjau, tai yra čia. Čia nuostabus ir vaizdas atsiveria, ir pats vaizdas viduje yra super čia apželdinimai įvairiausia. Tai tikriausiai, kas galvoja apie konferencijų salę, kurioje buvom, nu čia yra kokių 5 sekundės ateiti čia. Visiškai šalia. Taip, tai yra tas toks visada noras, Viktorija, nu, aš sakyčiau, tokia kaip ir vizitinio kortelio, tas vaizdas, viskas, kas yra čia. Tai vat klausimas, kiek yra, kaip sakyti, jeigu žmogus sako konferencijų salę, jis taip pat gali užsisakyti ir šitą erdvę ir bendrai, pavyzdžiui, naudotis viskuo. Yra tikrai ir tokia galimybė, jeigu yra noro, nes būna, kad tą oficialią dalį tenai daro, o jau po to vakarėlis persikelia čia į laisvesnį formatą. Bet jau tada ir stalų nestatoma, tiesiog yra furšeto principų, laisvė, išeiti ir į terasą ir pasigrožėti senamiesčiu ir saulėlydžiu. Tai taip, prašom, galima ir taip. Bet jeigu, pavyzdžiui, o tik baro, pavyzdžiui, erdvė, ar galima užsisakyti savo šventį? Taip. Ir dar vienas klausimas, ar, nu, čia toks gal, nes kadangi mes praėjom pro konferencijų salę, ar yra, pavyzdžiui, toks variantas, jeigu, pavyzdžiui, ten vyksta koks nors renginys, mes jau turim savo renginį, ar mes turim kitą įėjimą, dar kažkokį, ar, nu, tikiu, kad per tą salę visą laiką nereik vaikščioti? Ne, mes atvažiuojame su liftu tiesiai iš čia, iš pirmo aukšto, pro restorano įėjimą įėjus, liftas kelia tik į šitą barą. Ir yra net zebras ant jo užklijuotas, kad kelia pas zebrą. Tai patekimas yra liftu, dar kitas variantas, jeigu įimi papildomai ir šitą salę, tai galimas patekimas ir per šitą salę. Supratau, nes mes turime dar vieną. Taip, yra privati erdvė, kurioje taip pat galima švęsti kažkokias nedidelės šventes asmeninės, tuo pačiu išeinant ir iš šitą erdvę. Supratau, ir tada pabaigai klausimėlis, ar yra kažkoks, pavyzdžiui, minimalus biudžetas renginiui, nežinau, baro, konferencijų, salės, restorano, ar yra tiesiog kažkaip viena suma, nesvarbu, kuriai erdvėj, ar yra kažkaip paskirsta pagal erdvės tam tikros sumos? Yra, iš tikrųjų skiriasi, tai restorane nuo 5,5 tūkstančio eurų, bet tai mes vadinam tai nuomos kaina, bet iš tiesų tai įeina suvartoti gali tos pinigus, kitaip sakant. Mhm. Tai yra ir maistas, ir priklauso nuo žmonių kiekio, galbūt ir gėrimai įeina į tą kainą, jeigu reikia pasižiūrėti pagal pasiūlymo pasirinkimą. Šitos erdvės kaina yra nuo 4 tūkstančių eurų, jeigu nori, kad vien tik tai tavo šventė vyktų čia. Konferencijų salėse yra pasiūlymai rengiami pagal sąmatą. Ir salės nuoma yra 520 eurų šitos salės ir plus jau meniu pagal taip pasirinkimą asmeninį. Tai jeigu gerai supratau, ir su Skybaru yra tas pats, kad jeigu tu susikai, susimoki 4000 eurų, tu jas gali nuliaudžiškai pravalgyti. Taip, taip. Tai šiaip
čia erdvės yra daug, nes staliukais čia nepaskaičiuosi, čia ir nėra tikslas statyti staliukus, bet nežinau, kiek rengi žmonių čia esu turėję, nesat skaičiavę? Kiek... Galiu pasakyti, kad jeigu norėti daryti vien tik čia vestuves ir iš pradžių pasėdėti, tai komfortiškai sėdi nu apie 20 žmonių. Uh-huh. Šitoj erdvėj, o jau šitą erdvę paliekama ten šokiam, laisvam formatui. Jeigu vien tik laisvas formatas, tai 40 iki 50 žmonių, sakykim, galima daryti, jeigu vien tik furšetu, nesėdint prie staliukų. Ir klausimėlis prie to paties, taip, laisvas formatas, čia apminėjote apie staliukus, dar klausimėlis yra apie sezoniškumą. Ar, pavyzdžiui, tiek vasarą, tiek žiemą čia gali vykti renginiai, būtent čia? Taip. Ir dėl, kadangi čia yra daug langų, aš žinau, kad yra, bet vis tiek žmonėms vis da kyla klausimas dėl karščio, nes ypač kokias vasaras mes turim. Dėl kondicionavimo, kiekvienoje erdvėje, Viktorija apie tai pagalvoja. Naujausiai, išmaniausiai, kas tai galėjo būti, tai nutiko čia. Ir tikrai nesukaisit ir tikrai nesušalsit, jeigu bus šalta. Tai viskas, ko reikia, visada mes pasiruošę. Man, kaip sakyti, gal net ir nepatogu klausti, atvažiuoji nuo vietą ir klausti elementarių dalykų, bet aš žinau, kiek daug žmonės susiduria su problemomis kitose erdvėse, tai labai smagu, kad Viktorija būtent išsprendžia tas problemas iš anksto ir nebereikia apie tai galvoti. Tai galbūt ačiū tiek ir tikiu, kad tu švenčiai čia bus daug. Ačiū. Laikas prisės mum, kaip ir pasakė, tai esam jaunųjų kambaryje, jau su dviejų aukštų kambarys, su labai gražiu vaizdu į Klaipėdą. Ir kiek šiaip Viktorija turi galimybę apgyvendinti svečių? Mes turim 105 kambarius, tai 210 žmonių, bet ir daugiau, nes yra, kur galima ir su vaikais apsistoti ir papildomų lovyčių dar atnešti, tai... bet šiaip yra 105 kambariai. Ir jeigu tu organizuoji savo šventę, tu gali net kažkiek realiai net prie savo erdvės, nes aš žinau, vis tiek konferencijos salės, pavyzdžiui, yra įvairiai, galbūt restorano erdvė, tai tau maždaug net ir pasiūlo personalas palei aukštai, nu ir pagal galimybės, aišku. Taip, stengiamės iš tikrųjų, pavyzdžiui, jeigu restorane švenčia vestuves, tai pasiūlom kambarius virš restorano ir svečiam. Vėlgi, pas mus visi kambariai unikalūs, tai kažkas mėgsta į patį miesto centrą žiūrėti pro langą, kažkas nori į vidinį kiemelį grožėtis mūsų vaizdu, kažkas nori ramesnio miego, ar tai senamiesčio į kitą pusę, tai erdvės įvairios ir galimybės įvairios į visas miesto pusės iš tikrųjų. Tai kambariai vėl skirtingi, ir dviejų kambarių, ir vieno kambario numeriai, ir šitas va dviejų aukštų, tai ir svečiam, ir jauniesiam, tai pasirinkimas tikrai didelis. Dar vieną dalykėlį, apie kurį prisiminiau be kalbą, dėl to, kad nu, jūs tiesiog turit labai daug dalykų, visų neprisiminsi, tai apie spa, ir aš žinau, kad, nu, vat, pavyzdžiui, kitą dieną po šventės, ypač manau, kad geras malonumas yra nait. Tikrai taip, labai populiaru ir labai visiems patinka, nes kai nueina, gali pasimėgauti ir džakuzi, ir sauną, ir turkišką pirtim, ir prasiplaukti visai nemažam baseine. Tai tikrai kviečiu išbandyti. Tai va, galbūt pabaigai toks ir būtų variantas. Ir paskutinis klausimėlis toks. Ar yra variacijų, ar galima derinti, nes kai kurios vietos turi tokią tašką, taip ir ne kitaip, dėl išvykimo laiko, pavyzdžiui. Iš viešbučio. Nu, jeigu, pavyzdžiui, vyksta šventė ir tu matai, kad svečias ten, pavyzdžiui, yra sutarti iki kitos dienos, bet noris šiek tiek ilgiau pabūti, ar iš anksto informavus galima tai sutarti? Visada iš anksto informavus, jeigu nėra 100% užimtumas ir atvykimų neturim lygiai trečią, tai tikrai pasistengsim dėl svečio ir leisim leičia kautą padaryti. Tai yra vėlesnį išvykimą. Supratau. O šiaip tai iki kada yra tas toks nu, pagal taisyklę? Iki 12 valandos reikia išvykti pagal taisyklę, atvykti nuo trečios. Uh-huh. Tikrai būna visokių išimčių. Tai iš toj pusėj žiūrit lankščiai? Uh-huh. Tai super. Tai tiek. Viskas. Ačiū. Ir dabar įgrįžom dabar jau. Grįžom. Tai greitai. Niekart nebam nėje, bet grįžom. Tai ir turi gal kokių klausimų, nes tavęs neįleido filmuoti. Turiu klausimą, kodėl manęs neįleido. Dėžės kodą nepraėjo. O čia kai su švarku buvo, ar čia šit nebrai? Ne, šiaip tai, kadangi buvom su vietu susitarę, kad neįfilmuoja pirmas dvi vietas, aš mėgstu pamėgot, o vėliau pasinė vietą.
tą, tai Viktorija filmavo, tai šiaip faina vieta, turi daug pliusų, turi porą minusų, jeigu akcentuotume į garso ribojimą, bet man ir buvo įdomu, kad pasakė, kad 11 valandą, kas yra smagu, šiaip yra daug skirtingų vietų, labai labai kaip sakyti, naujausi dalykai yra čia tiesiog. O kurią vietą šiaip, kur rinktumės išvest savo vestuvės, kurioj? Kaip, nu, čia taip negražiai gal nuskambė, gal žmonų užmuš, bet pirmas vestuvės, kadangi sodybui dariau, nu, dvare tuo metu. Tai antras, kur švestam? Tai antras, gal daryčiau viešbutį, žinau. Nes aš labai bijau dėl oro, pavyzdžiui, aš kubalą nesirinčiau dėl oro. Aš turiu omeny dabar iš Viktorijos, ar ne? Čia įdaryčiau, jeigu mažas, tai daryčiau čia, kur esam. Sky terasą, 40 žmonių. Furšėtinių tokių principų, bele koks vaizdas, čia yra žalumynių. Laisvo stiliuko tokio, ne? Jo. Nu, kadangi jau turėjai nelaisvo suvaržytą. Ne, tai principas toks, kad tiesiog restoraną aš galbūt labiau akcentuoju tokį vakarinę tematiką, nors čia yra tai, iki šito galbūt kažkai klišė, faktas, ten gali padaryti irgi gerą tūsą. Net mane patikino direktorė Viktorijos, kad jie net ir lobby savo daro šventės, kas, nu, kas pamatyt ir galit pasižiūrėti į Facebook'e, ta erdvė yra kosminio dydžio su nežinau, labai aukštom lubom, stiklinis stogas, tai ten atrodo viskas super, jeigu tu daraisi tokias, pavyzdžiui, tokią šventę, kur ne tau netrukdo ir galbūt net šiek tiek prida šarmo, kad vaikšto kiti žmonės, tai kodėlgi ne. Tai dėl to tokių išskirtinių vietų ir reikėtų paieškoti savo šventį ir net jeigu jums atrodo, kad ta vieta nedaro renginių, galbūt ir daro, panevyžiui, kažkada televizijos fabrike renginius darė. Taip. Tai ką norėjau dabar dar akcentuoti apie restoranus. Kad yra faina ar ne, pakalbėjom apie tos garso ribojimus, dabar pakalbėkime apie piniginę pusę. Kur žmonės dažnai įsivaizduoja, kad restoranus yra atšvesti daug pigiau. Bet čia aišku priklauso nuo, sakyčiau, žmonių skaičiaus. Jeigu, tarkim, pasiimam 20 žmonių ir norime švęsti restorane, norim uždaryti restoraną, yra atitinkamos sumos, turbūt pas tave buvo jos išvardintos. 5000 eurų, taip, aš neklystu. Reikia... Čia gal parašysim, nes man atrodo 5000 nebuvo, 6000, nu, kažkur apie 6. Whatever, bet aš kalbu ar ne bendrai, kad mes turime išleisti restorane atitinkamą sumą. Tai nėra ar ne nuomos kažkokia kaina, bet mes turim suvalgyti, žodžiu, pavyzdžiui, 4000 ar 5000, kai kur. Taip, kai kur dar būna pridėta ir ta nuomos kaina, tai va. Tai nebūtinai restoranas bus ta vieta, kur jūs mažiau pinigų išleist. Reiktų pasisverti ir pasilyginti. Kada mes žiūrim jau apie biudžetą? Taip, kada mes žiūrim apie biudžetą? Su mani, bet aš pagalvojau, jeigu realiai, nu, aišku, aš kaip Viktorija, pavyzdžiui, patikinėjau, nes jie filmavom, turim atiduoti duoklę, kadangi jie turi savo stalus, servantą visą turi, pati vieta, nu, pavyzdys, kad ir čia jinai nereikalavo kažkokio ten ekstra dekoro, tai tau realiai, jeigu neklystu, Sky baro 4000 eurų yra ta suma. Ir jeigu tu darais kem žmonių vestuvės, dar jie, kas man patinka, bet tikriausiai dauguma viešbučių darys tą patį, kad jie kambariam pritaiko įvairių nuolaidų, taip. Tai 4000 40 žmonių, kas čia gaunas po 100 eurų. Taip, manęs neapgauna matematika. 4000 dalinam iš 40 žmonių po 100 eurų. Po 100 eurų. Nu, tai realiai 100 eurų gėrimam ir maistui. Tai čia normaliai negaunas. Normaliai. Tikrai, palygint su šiandieniniam kainam, nu, ar ne? Matot, kiek pienas kainuoja. Nemokamai dalina. Ūkininkai atidavinėja pieną. Tai jo, tai toks yra dalykėlis. Kur važiuojam toliau? Dar aš norėjau pakalbėti apie viešbučius, kad labai dažnai
Šiaip viešbučiai yra, čia nekalbu apie Viktorijas ar ne viešbutį, čia kalbu apie bendrai, jeigu norime išsinuomoti viešbutį, tai būtų tikrai pačios brangiausios vietos vestuvėm švęsti, bet su aukščiausio lygio servisu. Tai čia renkasi tokias vietas tas klientas ar ne, kieno, tarkime, biudžetas nėra toks ribotas, kas nori jau aukštos klasės ir kokybės ar ne vestuvių, kur jau tikrai, tikrai norisi kažko vau. Nesakom, ar ne, kurios tai turėtų būti vietos tiksliai. Dabar... Kur širdis patraukia, ten ir jums ir bus vau. Čia tiesiog visur tu gali pasidaryti. Yra žmonių, kurie mėgsta McDonald'ą, yra kurie burgerą majonezą mėgsta. Taip, taip. Aš asmeniškai mėgstu Burger King'ą, bet dar norėjau aptarti klaidas, kurias padaro jaunieji besirinkdami sodybas. Na gerai. Tai tarkim neįsivertina stilistikos. Tai ką norėjau dar prie tam podcast'ą papasakot, bet tiesiog nebuvo laiko. Ne, šiaip. Ko čia rodai į tą laikrodį? Kad stilistika reiktų daugmaž jau žinoti, kokios mes tos stilistikos tikimės iš šventės vietos jau iki ją pasirenkant. Nes tarkim yra buvę taip, kad mano klientai buvo nusisendę rustic stilius ar ne sodybą. Ir norėjo ten klasikinį stilių išspausti. Ir aš jiems pasakiau, nu, kad čia mes nelabai padarysim. Aš manau, kad mes įdėsim pavyzdžių, nes tikriausiai dauguma vyrų žiūrintiem šitie du žodžiai... Taip, bet čia labiau ar ne moterims, bet tai yra bendrai aktualu. Taigi, jeigu norite klasikinio stiliaus vestuvės, renkamės klasikinio stiliaus vietas. Jeigu įsivaizduojame kažką moderną, tai renkamės modernesnės vietas, ten miesto stiliaus. Jeigu norime rasti ar boho stiliaus, tokios vietos mes ir ieškome. Daug puskis lietuvių neturim. Neįsivertina atstumų. Koks yra patogus šventės? Aš sakyčiau, iki 100 kilų dar yra normaliai. Bet jeigu jau viršė, jeigu ten bažnyčia, tarkim... Bažnyčia Klaipėdai, iki kryžką nerealiai. O varom į Mažeikius. Tai iki Mažeikių yra? Ne, iki Mažeikių mažiau. Iki Mažeikių, man atrodo, 100 nėra 100. Bet, nu, tarkim, Kaune, ar ne, sodyba. Nu, tai čia būtų toks biški, nu, nepatogumėlis. Neįsivertina salės dydžio. Nu, čia irgi taip ganėtinai dažnai atvaro. Pavyzdžiui, labai dažnai sodybos sako, pas mus, nu, telpa sodybos, telpa 8, bet 8 telpa, pavyzdžiui, stovimoj pozicijai, ar ten... Gulimoj pozicijai. Ne, gulimoj jau niekaip. Nu, nors keliais aukštis gal ir telptų. Bet turiu meni, vat, kaip tu teisingai pasakei, galbūt neliks vietos šokiams, neliks vietos barą pastatyti, neliks vietos furšetui. Tai įėjus į salę, vat, kaip aš apžvelgiau sodybas apžiūrinėdama, reikia įsivertinti, ar mums viskam vietos užteks. Neįsivertina meniu. Dažnai net nepasidomi, koks ten maistas įeina į tą meniu. Tai... Bet sodybos ar daro degustacinis? Sodybos? Daro. Gerai. Aišku, pas mus čia nėra labai populiaru, net maisto tiekėjai nelabai kai kurie daro. Ir jeigu daro, tai taip, nu, žinai, norėtų labiau ir nedaryt. Supratau. Bet bent jau nuotraukas reiktų peržiūrėti, kaip atrodo. Kad, nu, galbūt šlykštų, bet bent Instagram įsidėsti. Jo, tegu būna šlykštų, bet bent jau, žinai, gražiai atrodys. Bet ne taip turiu omeny. Bent jau pasižiūrėti, kaip atrodo iš estetinės pusės, žinai. Nes yra buvo tikrai, kur normali, žinai, sodyba. Ir pasižiūri mes ten nuotraukas, kad nubaisi tas maistas senoviškai pateiktas. Tai, nu, tada nesirinkomės, prisimenu tos vietos, bet... Bet čia išvau šį restoraną štai pusė. Nors tu mini va, apie sadybas, bet aš sakau, kad nu, visada restoraną gali pačekinti iš anksto. Nusivydė antro pusę, pavalgo. Taip. Bet sadybose reiktų kartais, jeigu paprašyti, neturit... Paprašyti, kad iškeptų ant mikliųjų. Jo, ant mikliųjų. Dabar. Iškepti dabar. Karbonadą.
dalių. Neįsivertina vėl tų garso apribojimų, bet čia jau apie tai kalbėjome. Šitam punkte labai noriu pabrėžti tokį dalyką. Aš su porom visada sakau tą patį, kad jeigu jum, pavyzdžiui, sako, nu mes turim startytą garso ribojimą iki 10, bet čia niekad nebūna, tai sakykite, kad išbrauktų. Taip, tada jeigu sako, kad niekad nebūna, tai išbrauktų. Nes, sakau, jum bus, jis niekad nežinot, galbūt jūsų bus šventė ta, kai sakys, niekad nebuvo, čia pirmą kartą policija atvažiavo. Jeigu jūs atvykstate į vietą, apsidairę, matote, kad matosi, jums matosi gyvenamieji namai, 100% atvažiuos pas jūs nebent policija. Nebent jų ten gyvena, tie gyvena ir savininkai, nebent. Na gerai, gerai. Visko ir buvę. Aišku. Nu, galvau pasakot ar ne, bet ne, nepasakosiu. Galit prašyti vietą Instagram, papasakosiu. Taip, papasakosiu. Žiūri tik pagal kainą. Vėl. Nu, nu. Sodyba ir maistas ir nu, vieni iš svarbiausių dalykų. Taip. Tai aišku, mes turim visada įsivertintą savo biudžetą. Bet aš patariu rinktis tai, kas patinka. Taip. Kažkur kitur nu, taupyk, kitose vietose. Nu. Bedėjo kokį pigesnį Niekas nesako, imt už 3 tūkstančius. Taip. Toliau. Aptarnavimas labai svarbu. Tai kaip pirmais aptariam irgi, kad jeigu ne kažką padavėjai, tai gali sugadinti visą šventę. Bet šitai pusė įsivyčiau net ir review paskaityti. Nu, sodybų. Tai čia faktas. Man atrodo, kad visi skaito tos review. Nėra taip, kad tu naini tiesiog be nieko sakai tas, nu gal, gal. Nu, yra tokio. Yra. Gerai, yra. Toliau, dar norėjau tiesiog atskirai pakalbėti apie nidą. Kada renki, taip, apie nidą. Tu apie vietas pačias nekalbėsim, bet norėjau tik paminėti tokį dalyką, kad kada mes norime švęsti vestuves nidoje, reikia pagalvoti, taip, čia yra nida. Reikia pagalvoti apie logistikos dalykus. Todėl, kad nidoje šiaip paslaugų teikėjų nėra, reiškia visus paslaugų teikėjus. Reiškia, kaina į viršų. Taip, kyla kaina į viršų. Paslaugų teikėjai visi pasiima už važiavimus keltus, dabar žinom ar ne, kiek kainuoja ar ne. Jeigu, pavyzdžiui, dekoratoriams labai dažnai reikia 2 kartus nuvažiuoti, tai galite dauginti jau iš 2. Tai tiesiog šitą niuansėlį dėl nidas reiktų įsivertinti. Dabar ką aš pagalvojau, kas labai patiko mūsų žiūrovėliams praeitą kartą. Paskambinėti. Kai Aurimas skambinė. Aš galvoju, kad... Kodėl Aurimas skambinėjo? Mes skambinėjom. Aš tai dabar aš čia neskambinčiau visiems. Čia mano kūma yra. Kas yra? Kūma mano yra čia. Kūma tavo yra. Aš neskambinsiu kūmai savo. Tai aš paskambinsiu tavo kūmai. Sakysiu Aurimo kūmą. Sveiki. Tai aš pagalvojau, kad mes ten neklausiam tų visokių niuansų, bet tiesiog bandykime išgauti, kokia yra tų vietų kaina kitiems metams. Kad tiesiog... Būsim tie patys nemėgstamiausi klientai, kur į jokį klausimą atsako, labą dieną, kokią kainą. Ai, man atsistot biškį taip. Gerai, labą dieną, kokią kainą. Nu gerai, gerai. Nu, įdomu, ar ne, būtų sužinoti, todėl, kad, kodėl aš noriu būtent apie kainas, nes, kada mes norime skaičiuoti savo biudžetą, pradedam nuo sodybos. Sodyba taip. Užima didžiausią mūsų biudžeto dalį. Ir kaip aš, pavyzdžiui, skaičiuoju biudžetą, mes užsisakom šventės vietą ir tada likutis yra paskirstomas, nes tą likutį yra daug lengviau paskirstomas. Gerai, mažiau kalbų, daugiau skambučių. Dabar skambinsime į dvarą. Duokit man pažiūrėti. Prašom. Ai. A čia tas žmogus pakels ragelį? Ne. Ai, gerai. Ok, supratau. Ne, čia nieko blogo, tiesiog aš tą žmogų pažįstu, tai... Kuo kain šiem metam? Kitiem metam. 2/4. Taip. Nu gerai. Tam žmonių. Kiam. Labai diena. Sveiki. Norėjau pasitirauti, sakykit, žiūrinėjame šventės vietas ir užkliuvo jūsų šventės vieta už akies. Taip. Ir norėjau pasitirauti, ar jau rezervuojate 2024 metam. Taip, žinoma. Ir sakykit,
kokia maždaug yra orientacinė kaina gegužės mėnesį, orientacinė, atsiprašau, švepluoju. Kaina, tai žinokit, galiu čia šią sezoną pasakyti, kitiem metam kainyną turėtume rūdenį. Supratau, o jeigu nu, pavyzdys, kad bent jau vis tiek nuo kokių 10%, ten 15 gali skirtis, o tai kokia šiuo metu, pavyzdžiui, kaina? Tai šią sezoną dvaro nuomos kaina yra būtų kai 700 eurų, jau kai žiūrėdame apie paslaugą. Taip, ačiū. O maitinimas? Meniu yra nuo 70 eurų vienas dešimt. Supratau, o realiai tai rudenį mes pasiskambinę jum, jau galėsim įrezervuotis ir sužinot kainą, ar dabar galim rezervuotis ir tik rudenį sužinosim kainą? Antras variantas, pramėgos būtų saugesnis. Bet, tai o kai sutartė pasirašyti tada be kainos tada? O tai tiesa, galime įtraukti punktą, kad kaina gali keisti, sakykim, procentaliai tiek ir tiek, ar ne, apsitarę. Kartu, ar ne? Ir viskas, tai tiesiog, kad rezervuojame tą datą, bet, sakykim, galite nemokėti avanso, bet tiesiog turėti užsitvirtinę iki rudens datą. Ai, tai bevo, ai, supratau tada. Žiūrėk, gerai tada, ačiū tada labai, dėkui tada, labai gerai tada, nu bent jau, kad, vat kaip ir pabaigėt tą, kad, nu, pažiūrėk, galima apsitart su sutartim, bet dėl avansėlių kitą susižiūrėsim. Tai gerai, jeigu... Be abejo, nes kadangi nu nėra kaina, mes negalime skirti formacijos iki galo, tai tada galima sutartį turėti ir avanso. Super tada. Tai gerai, tai jeigu ką turėsim mintyje ir tada jeigu ką palaikom ryšį. Gerai, dėkui. Ačiū jums, gražaus jums ketvirtadienį. Iki. Dėkui, iki. Iki. Tai va, čia ir tokia problemytė, kuri dažnai aplanko... Bet šiaip, kad avansą nereikia paduoti, aš... Bet, nu, nėra faina, kada tu iš karto negali pasiskaičiuoti, nu, nes turėtų jie bent jau, aš suprantu, maistas, todėl, kad maitinimą teikia restoranas šitame dvare. Tai aš suprantu, kad maisto kainos jos gali kisti ir taip toliau, bet kažkaip norisi, kad bent jau nuomos kaina dvaro nebūtų fiksuota. Nu, jeigu aš dabar užsisakiau, todėl, kad dabar daugelis jau pasako, kokia ta kaina kitiem metam. Ir nuo tam tikro laiko, kada jau užsisakinė vėliau, tada jau kelia. Ir šiaip, kas liečia restoranus beje? Taip. Restoranuose taip ir yra, kad tu, jeigu kitiems metams užsisakinėsi, greičiausiai tau nefiksuos kainos. Ok, gerai, važiuojam toliau. Aš dar paskambinsiu į restoraną, toliau atiduosiu tau skambinėti. Aš labai džiaugiuosi, kad man nieks neperskambinė, žinok. Nes aš labai nejaukiai jaučiuosi, jeigu man paskambintų po kokių... Pasakyk, kad Tarasui nori švęsti. Su šituo? Mhm. Gerai, skambinam į restoraną. Šiuo metu su abonentu nėra galimybės susisiekti. Nes baigėsi darbo laikas. Vėliau. Geros dienos. The subscriber čia. Va, į kai kurios galite skambinti tik po darbo valandų. Ne. Darbo valandomis. Todėl, kad šiaip restoranuose dažniausiai dirba tie, nu, bet restorano vadovai ar administratoriai iki 5 valandos darbo dieną. Jau sužinoti apie restoranus daugiau negu reikia. Aš galiu pasakyti, šiais metais, va pavyzdžiui, šitam restorane, kuriam skambinom, kaina buvo už 7000 reikia išleisti pinigų. Taip va. Skambinam. Čia labai bus. Labai diena. Sveiki. Norėjau pasitirauti, sakykit, kaip galima būtų paskaičiuoti palapinės arba paviljono nuomą, jeigu norim asmeniniai šventi 50 žmonių? Šventi su stalais, kėdėm, taip. Taip. Ir dar papildoma kokia vieta, reikia kelinės kėdės, bus kažkiam muzikai ar kažkam, taip. Tas pakilas, tai grupė turėtų atsivežti, bet jeigu ką, tai galime ir jūsų gauti pasiūlymą. Nu taip, bet na, šiaip mes praktikai skaičiuojam, jeigu prie kokių polių stalų, tai... vienas žmogus, vienas kvadratas, taip, stalas, aš turiu kitą žodžiu žmogų, kad būtų 50 kvadratų ir plius po to papildomai tiek pat vietos reikia tokiam tiek žmonių, kad ten turi šokio vardėl kažką. Tai grubiai gaunasi 100 kvadratų? Jo, jo, jo. 100 kvadratų? Tai taip rekomenduojame mes.
Ok, man kažkaip biškių mažokis skamba, bet ok, gerai, nu, vis sakėjai, liuks. Tai o kokia kaina yra kvadrata? Įvairiai, jeigu modulinis paviljonas, tai 10 eurų už kvadratą, jeigu kupolinis paviljonas, tai kaina šiek tiek mažesnė, jeigu pagoda, kaina dar mažesnė. Bet, tarkim, tas kupolas 100 kvadratų, jis jo bus toksai... Biškis suspausti jausi žmonės. O žiūrėkit, o kaip, o grindinės, tai ten yra kaip tos pakilas būna seninės, ar aš blogai galvoju? Mes turim grindis jo įvairias, gali būti ir seninės pakilas, gali būti ir stilių metalinio konstrukcijos su mediniam, mediniai skyrėsi pa mediniam lentom. Įvairių grindų turim ir pagal grindų, pagal žemės ir liepą mes tas grindis jau taip, žodžiu, paskirstom. Supratau. Tai gerai, tai tada bet kokiu atveju, nu, ten galima pasisikriausiai puslapį daugiausia sužinoti, ar kaip ta, apie tos grindis, ar kokį komercinį atsinčiat? Tai šiaip jo, geriausia būtų, kad jūs prašymėt laišką ir mes jums atsiūtim. O šiaip, mano vyras nemoka jisai kalbėti. Pasakykit, kiek daugmaž gautųsi ta 100 kvadratų palapinė su grindimis? Nu, daugmaž, kad mes galėtume pasiskaičiuoti savo biudžetą. 18 eurų už kvadratą, taip pasiskrindinėjau. Žodžiu, 1008, ne? Kažkas tokio. O atvežimas? Nu, tarkim, jeigu Vilnių. Ne, nežinau, į Klaipėdą. Į Klaipėdą, pavyzdžiui. Esame iš Vilniaus, į Klaipėdą turbūt toli. Nu, bet mes norim iš jūsų. Mes ir važiuojam, tai tiesiog bengių gauna. Tai kažkas, apie 500 eurų tas dės. Supratau. Supratau, bet čia ir demontažas įeina. Taip. Tikrai patiem nieko neduodam dirbti. Supratau. O gerai. Tu patsgi gali? Gali. Tai gerai. Jeigu kažkas konkrečiau duodam, tai rašykit laišką. Tikrai kiekvienas pasiūlymas yra, kiekvienas variantas yra Lietuvos. Ir jį skaičiuojam visą kalendarį. Tai mūsų svetainė tai galerija tokia labiau. Nu gerai, jeigu ką tai pasižiūrės. Gerai. Tai va, ačiū jums labai. Iki. Dėkui. Nu tai va, prašau, paskambinkit trečiai vietai jūs, nes esmė tokia, turėjom paskambinti kupolą Nidos, bet sakė, kad nedirba. Ne? Nidos kupolas dabar turi atsidarę savo terasą ir ten priminė šventas, į patį kupolą ne. Tai va, tokį va, turim atsakymą iš planuotojos, jeigu jį meluoja, galit kalti ją prie kryžiaus. Sodybai gal dar paskambinam, bet tu skambink, nes atpažins mano balsą. Galim pabaigti savo tą. Aš turiu traumą iš papreito kartu. Gerai, aš jį... Nors būtų viskas gerai, nes dabar aš rašiau. Gerai, aš pasakysiu, kad rekomendavai tu. Gerai, pasakyk. Gerai, pasakysiu, kad džiaugtis. Sakyk, kad aš čia kažkai. Arba, ne, negaliu uždėti tos nuotraukas, nes supyks. Leiskit žmonėm girti. Sveiki, labai. Labą dieną. Labą dieną. Žiūrėkit, norėjau pasiteirauti GAM rekomendaciją iš planuotojos dėl jūsų sodybos. O tai malonu. Taip, ar yra jums tekę dirbti su Iveto Želyte? Oi, daug kartų. Supratau, tai jinai, tikiuosi jūs apie ją taip pat gerai, kaip jinai apie jūs atsiliepė. Labai puikiai, iš tikrųjų, labai puikiai, tikrai žmogus iš pašaukimo. Mūsų pažintis metys pas mane darė renginį, kai dar planuotoje nebuvo, net nežinau, turbūt 30 metų. Tai supratau. Tavo asmeninė, tai va, ta pažintis labai ilga ir tikrai galiu, nu, irgi drąsiai rekomenduoti ją. Supratau. Tai, nu, labai smagu. Šitą žiūrėkit, norėjau pasitirauti, o dėl 24 metų jau užsiemat rezervacijom, nes Siveta minėjo, kad kai kurios sodybos susiemo, kai kurias ne. Aš visą laiką kaip rezervuoju šios dienos kainom, nu, ta prasme, nuomos kainom. Niekados nerezervu, ne, nu, kaip preliminariai sakau, kokiu mes maisto apeinom, kokiam dirbam, bet sakau, kad neįsipareigoju, jeigu ten rinkoj būtų kažkokie, kaip vat, buvo praeitais metais.
Tai... daug maž lieka, bet pats tas kontraktas nuomos kainai, aš kontraktuoju tą, ką šiandieną, nu, kokia kainodara yra ir nepriklauso, kaip jinai, jeigu ten kils, tai automatiškai nekyla tam kontraktui. Tai aš turiu meni, šiai dienai, pavyzdžiui, jeigu mes ten pasirašom už sodybą ten X sumą, tai, pavyzdžiui, man kitais metais nepabrangsinai. Ne, sodyba tikrai nepabrangs, o maistas tai aišku. Tiesiog rodo meniu, su kokiu dirbu ir maisto kainos. Mes maisto darom, nu, va dabar jau meniu paskelbusi su šiam sezonui ir išsintinėjo savo jaunavietėms sausio mėnesį. Okay. Ir sausio pabaigos. O kokia kaina yra, pavyzdžiui, sodybas dabar tada pas jumis? Nes mumi vietą nepasakė. Šeštadienio. Penktadienis yra. Penktadienio. Penktadienio yra 2200. Supratau. Maisto kainos pas mus šiuo metu yra trys meniu pasiūlymai, tai daugiausia renkasi mūsų, nu, kaip sakyt, nu, pagal pinigus. Taip, taip, pagal biudžetą. Jo, tai asmeniui 65 eurai, čia yra įskaičiuota pusryčiai, padavėjai, stalas serviruoti, aišku, jūs jeigu su, kaip sakyt, dekoro biudžetą numatė, tai galbūt jums to stalo serviruoti ir nebus aktuali. Dekoratorių mes per vietą kažkokią sakę draugį imsim. Sideko, Simona tikriausiai. Galbūt, nežinau, žinokit, ten jinai sakė, kad ten galva guldo. Na, labai gražių tikrai yra buvę ir tų sprendimų, ir kas yra smagu, kad kai būna mano viloje dirba ta komanda, kuri jau N metų kartu dirba, tai jau mes, nu, jie jau mūsų aplinka, nes yra labai didelė aplinka, tai jie labai išnaudoja su visokiais akcentais, kas gali pagal jaunųjų poreikius pritaikyti ten mūsų kokią nors ten, nu, sakykime, vynogų terasą ten kokią nors ten svečių ten vaišiam ar panašiai. Supratau. Tai žiūrėkit, aš tas kainelis dabar surašiau, kad aš dabar palauksiu, kol antra pusė grįžt tada po darbu, su jie tada pasikalbėsiu ir tada, jeigu ką, tai perskambinsimės jums. Ar tinkam taip? Gerai. Gerai. Tinka, taip. Ačiū jums labai tada. Gerai, ačiū. Dėkui. Ačiū, iki. Aš labai atsiprašau už ilgesnį pokalbį, bet... Labai patiko tau. Taip, yra kam patiko. Aš norėjau klausyti, ar vedėjas žino, bet jeigu sakytų, kad nežino, tai būtų labai lievas. Galiai pasakyti, žinai, gal žinot, bet esam dirbę, Urmas Cibuskas kaip dirba. Nu, tai ir... va, nes jau mūsų personalą, žinok, su... Jau išvarys, ane? Taip, iš jau matau, kaip Batmanas tūsoji. Mes labai tikimės, kad šiandienos mūsų podcastas buvo jums vertingas. Taip, kad sulauksim daugiau taip. Negu peržiūrų, negu praeitam podcast'e. Ir komentarų. Ir komentarų. Prašom komentaruose komentuoti. Va. Reikia mums tikrų. Koks kitas, apie ką bus kitas mūsų podcastas? Kadangi mes esam vizualiai pasipuošę ir gražus, galvojam, reikia pakalbėti apie įvaizdį. Tai... aš įvengiau tos temas, nes šis skonio reikalas, bet galim pakalbėti. Pakalbėsim bendrai. Taip, kaip rinkti suknelės, makiažai, jaunikių grimai ir panašios dalykėliai. Taigi, laukite, labai ačiū, kad esat su mumis. Taip. Netgi, kad Eurimas yra kartu. Komentuokit, dalinkitės, užsisakykit, mylėkit vienas kitą ir susitiksim jūsų šventės. Iki. Iki.